Nori išmokti groti gitarą? Beno gitaros kursai suaugusiems. Registruokis savo mieste. Seniai, labai seniai, kai žmonės melėsi gyvatė, gyveno šičia milžinai, bet šito nieks nematė. Žiūrėjo išmintim žiniai, Gediminas pilį statė ir šalia laimimo dievai tik šito nieks nematė. Juodosios jūros bangose mūs kunigaikščio žirgas plakės švytėjo Lietuvos dvase, bet šito nieks nematė. Valiutos keitės ir laikai Raščiokų vyžas keitė batai, nutilo ant kalnų vilkai, bet šito nieks nematė. Laisvės pamatus atstatė ir klesti Lietuvos šalis. Nieks nematė, nieks nematė. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.